Sveiki visi, grįžta pakalbėkim podcastas ir šiandien su mumis kovotojas, boksininkas, šakboksininkas ir Vladimiras Agasarian, Dymeris, geriau žinomas pravardė. Tai sveikas, kaip gyveni po įvykusios kovos prieš Tarzaną, apie kurią mes pakalbėsim. Sveiki, sveiki. Ačiū labai už pakvietimą. Gyvenu neblogai. Buvo kova šeštadienį, atšvenčiau. Sekmanį su šeima pasibuvau. Šiandien jau darbais reikalais, po jūsų pokalbio varysiu į treniruotę. Tai gal pradėsime nuo apskritai bendrų klausimų. Tai esi šachboksininkas, čia tokie dvi sporto šakos į vieną sujungtos, tai papasako, kas čia per sporto šaka ir koks lygis jos yra Lietuvoje ir apskritai pasaulyje. Jo, šachboksas tokia hybridinė sporto šaka, miksuota proto ir jėgos, šachmatų ir bokso. Gali būti 11 raundų, retai būna, bet tai būna. Tai 6 raundai šachmatų, 5 bokso, bet jie eina viens po vieną. Pirmas šachmatų, antras bokso, trečias šachmatų, ketvirtas bokso ir taip iki tol, kol pasiekime pergalę kažkuriuose iš tų raundų, nesvarbu ar šachmatų ar bokso. Šachmatus gali laimėti padarę šachmatą arba jeigu priešininkas pasiduoda, arba jeigu jo laikas baigėsi, o bokse 3 knockdown arba nokautas. Jeigu lygiosios ant šachmatų, tai skaičiuoja bokso taškus. Jeigu lygiosios ir bokso taškuose, tada laimi tas, kuris pradėjo juodais, nes balti turi pranašumą, kadangi pradeda pirmi ir turi tempą. Tai Lietuvoje šitą sporto šaka nėra populiari. Aš dėl to ir grįžau kovoti pats, kad išpopuliarinti ir daugiau žmonių sužinotų apie tai ir ateitų sudalyvauti ir bent jau pažiūrėti. O pasaulyje tai kaip kur. Nesiniai Rusijoje pripažino kaip oficialią sporto šaką ir ten gauna jie ir valstybės rėmimą ir daro pastovės treniruotės. Šiaip dar labai išvystyta Indijoje, Prancūzijoje labai stipriai ir Anglijoje. Čia tokios šalis, kur labiausiai populiaru. O tai kas įvyksta, jeigu, pavyzdžiui, vyksta knockdownas bokso, o šachmatai, pavyzdžiui, apylygiai vyksta, kaip tada vyksta? Ar užtenka vieno iš Knockdownas ar nokautas? nokautas arba tiesiog vieno iš sporto šakų pergalė, taip sakant? Tai viskas, baigės kova. Nėra Pat, teisinio. taip, aišku. Tai pats išpopuliariai, išgarsėjai, kaip sakant, kova su Viršila ir kaip viskas prasidėjo ir kodėl būtent šis buvo pasirinktas, kaip sakant, priešininkas. Nu, aš anksčiau štangas dar kilnojau, tai gal ir tam buvo, nes aš ten daug laiminėdavau ir darydavau šou visokių elementų, kas labai reta toj sporto šakoje, nes tokia ganėtinai rimta sporto šaka, ten rimti žmonės ateina, nu, bent jau taip atrodo. Tai aš ten pradėjau kvailioti po pergalių, o po to su Viršila man jisai pats pasiūlė kovoti. Tai aš ir sutikau, pagalvojau, why not? Padės man prareklamuoti sporto šaką. Taip pat neprisimenu tiksliai ar po šitos kovos, ar po kažkurios kitos kovos, bet turėjai bifą tokį su Dominiku Dirkščiu, irgi buvo klausimų Instagrame, kad ar planuojama kova yra, ar pats norėtum sukovoti ir panašiai. Taip, šitą kovą planuojama ir taip norėčiau sukovoti. Ir man atrodo, jis irgi norėtų sukovoti, tai čia laiko klausimas. Manau, kad šiais metais tai turėtų vykti. E, Manau. ir kaip manai, kokios tavo galimybės, aišku, sunku kažką pasakyti, bet kaip vertini patį Dominiką Dirkštį, jo visus tos šou, turbūt palaikai, nes vis tiek pats šou darydavai kitose sporto šakose ir panašiai. Taip, taip, palaikau aš jį, aš suprantu, kodėl jis tai daro ir ką jis daro. Viskas labai gerai kol kas iš jo pusės. Jaunas, perspektyvus, naudojasi marketingu labai teisingai, moderniai šiais laikais, kaip aktualu pasaulyje. Ir jisai Lietuvai parodo, tai mėgsta ir nemėgsta, vis tiek daug kas ateina jo pažiūrėti. Tai esi boksininkas, koks yra tavo bokso idealas, boksininko, kurį tu lygiuojasi ir kopijuoji, gal net ar bandai kažką pasisavinti. Kopijuoti tai tikrai nieko nekopijuoju, labai stengiuosi būti savim. O taip, kad idealas, tai man labai patinka Aleksandr Usyk, Maikas Tysonas patiko irgi stilius labai, Muhammedas Ali, aišku, čia tokie visi žymiausi, bet man jie labai imponuoja. Ar būna po pralaimėjimo ar po
kažkokių sunkesnių etapų, kad norisi viską mesti ir kaip būtent nepalūžti ir išlikti savo tame kelyje, kurį darai eilę metų. Koncentruojasi ant tikslo. Aš atsimenu, kiek aš pasiaukojau dėl to tikslo, tai aš dabar, jeigu mesiu, tai aš pralaimėsiu dvigubai, nepasiekęs tikslą ir kad pasidaviau, pralaimėjau savo. Pralaimėti priešininkui nėra taip kartais blogai, kaip pralaimėti savo. Tie pralaimėjimai priešininkui kartais būna geriausi mokytojai. Tai nereikia bijoti to, aišku, ir nereikia įprasti prie to. Pats turi armėniškų šaknų, bet viename iš interviu girdėjau, Pats kad šaknis. kaip, Visas mano šaknis armėniškas. Aš nelietuvis. bet augai Lietuvoje ir turėjai Aha. rusišką pasą, girdėjau viename iš interviu. Tai papasakok apie šitus dalykus, kaip viskas ir iš kur tos šaknis ir kodėl būtent Rusijos pasas ir panašiai. Tai mano tėvai abu armėnai ir kai aš gimiau, dar tais laikais pilietybė pereidavo pagal kraują 91 metais, o mano tėtis Rusijoje tarnavęs buvo armijai, tais laikais būtina buvo tarnauti, tai man ir perėjo iš šito Rusijos pilietybę. O po to, kai gyvenau Lietuvoje, labai mano daug draugų važiuodavo į Angliją vasarom uždarbiauti. Ir sakydavo, kad man ten žiauriai patiks, ir po to sužinojau, kad šachboksas yra Anglijoje. Ir galvojau, nu, davai, pasikeisiu tą pilietybę, nes rusiškai pilietybė reikėjo vizos ir ten problematiška buvo ją gauti. Tai pasikeičiau vien dėl to, kad nuvykti į Angliją ir vien dėl to, kad išbandyti šachboksą. Ir pasiteisino. Visai Tai nepasilgstu Rusijos pilietybės. Man jos nereikia. esi, esi šachbokso treneris Anglijoje, kaip sekasi Ne, ten? ne. Nebesijau, nes kažkuriam Ne, buvo. aš ten labai, jo, trumpam ten porą mėnesių dirbau, kol neuždarė salę. Šachmatų treneris, mokytojas. Šachmatų mokytojas vis dar esi taip. Aha. Ar neplanuotum Lietuvoje kažkaip populiarinti šachmatus, nes jie nėra labai populiarus kaip sportas, toks labiau kaip žaidimas Lietuvoje. Tiesa, tiesa, tiesa. Šiuo metu, šiaip gera idėja, tikrai būčiau ne prieš, bet šiuo metu labai daug ir taip projektų planų, ką veikti, tai dabar nelabai net ir spėčiau. Palinkėtum jaunam sportininkui. Sportuoti bet kokią sporto šaką, nesvarbu kokią, nes gyvenimas yra judėjimas. Tai kuo daugiau sportuoji, tuo gyvybingesnis esi. Ir taip, šiaip sportas atneša disciplinos ir dalinai pagarbos savo arba išmokimo nepasiduoti, siekti tikslų ir ne tik sporto ir kitose gyvenimo srityse. Nu, čia taip dabar tiesiai šviesiai, kas atėjo į galvą, sakau, ką jaučiu. Bet jeigu dar pagalvoti ilgiau, galima būtų ir daugiau pliusų rasti tikrai. Tai dar Manesniai, taip, pavyzdžiui, taip. žmonės, kurie sveikai maitinasi ir nesportuoja, gyvena mažiau negu tie, kurie, pavyzdžiui, nesveikai maitinasi, bet sportuoja, nes juda kūnas. Tai aš pilnai su to sutinku. Tai dar pabaigai pakalbėsim apie paskutinėsias tavo dvi kovas su Remigijum Viršila. Tai kaip pačią kovą vertini? Turbūt nebuvo labai sunki kova ir kaip vertintum priešininką iš bokso pusės? Su Viršila man buvo biškai sunku, nes jisai aukštas ir kairiarankis, labai nemėgstu tokios kombinacijos, o čia du viename buvo ir reikėjo ruošti specifiškai jam. Ir vėlgi nežinai, ko tikėtis iš jo iš tikrųjų, nu daug maž. Kokioj formos ateis nežinojau, kaip kas, ar kaip distanciją palaikys. Tai nebuvo lengva, gal ir atrodo lengva, žinai, bet supranti, pats pasiruošimas nėra lengvas. Tu, kai išeini į ringą, tai tu parodai tik labai mažą dalį to, ką tu darėjai, ruošėsi porą mėnesių. Tai nepaisant to, kad ten viskas baigėsi per minutę 30, bet aš nevadinčiau tos kovos lengvos. Lietuvoje Nes pats, buvo labai daug taip, morališkai trash talk, žinai, iš jo pusės, kur biški iš vidaus vis tiek valgo, vis tiek nukreipia dėmesį kažkur kitur. Tai va tas turėjo labiau, morališkai gal labiau pavargau negu fiziškai, taip gal būtų teisingai pasakyti. Viršila pats Lietuvoje yra na, neigiamai vertinamas, o pats jį kaip tu vertintum, aišku, pats sakei, kad morališkai labiau pavargai, bet to turbūt galima tikėtis ir prieš kovą su Dirkščiu, jeigu tai bus, nes bando galbūt nukreipti dėmesį į tą visą socmediją ir į tos visas konferencijas. Taip, taip, aš Viršilą teigiamai vertinu. Aš nebuvau jo hateris ir netapau dabar irgi. Aš jį teigiamai vertinu, nes aš manau, kad jis žmogus, kuris viską bando. Žinai, jo, yra ten niuansų į praeitį, aš ten girdėjau,
Bet su manim all good. Buvo ganėtinai pagarbiai. Mes be kamerų su juo tikrai neblogai pašnekėdavom apie gyvenimą. Ir paskutinė kova šeštadienį buvo prieš Tarzaną, tai jis labiau anksčiau buvo Amerikoje žinomas kaip amerikietiško futbolo žaidėjas. Kaip jį tu vertini, nes jis nėra profesionalus, bent jau kiek aš esu girdėjęs, kažkur gal pakovodavo, bet kaip sunkiau ruoštis yra, kai nežinai, ko tikėtis iš jo, nes vis dėlto kūnas tai didelis pakankamai. Aha, aha. Nu jo, šiuo atveju irgi buvo nenuspėjama ir dar labiau buvo nenuspėjamas negu viršilai. Jisai ir gal grėsmingesnis buvo, nes įtariau, kad smūgis bus geresnis negu viršilas. Įtariau. Uh, Tai bandėmės ruoštis apytiksliai, įsivaizdavom, ką darys, bet jis to nedarė. Bet mes ką paruošėm, tą ir padarėm. Namų darbai buvo padaryti gerai. Tai mes taip ir planavom užbaigti kovą tokiu smūgiu. Taip ir gavosi. Iš pačio pirmo karto beje. Tai abi pergalės labai lengvos, o ateityje kokie tavo Atrodo, planai? atrodo lengvas. Na taip, atrodo lengvos. Kokie planai ateityje yra su boksu būtent? Tai dabar yra du variantai diskutuojami, su kuo sukovoti, jeigu tokiuose didesnėse lygose. O šiaip, tai aš jau 18 metų bus, kai nedalyvavęs Lietuvoje bokso varžybose, tai jeigu bus be traumų ir geras pasiruošimas, yra planų sudalyvauti ir Lietuvos čempionate. Po 18 metų pertraukos. Tai ačiū labai, kad sutikai sudalyvauti ir lauksim tavo kitų pergalių bei kovų. Ačiū labai, kad pakvietėt, buvo smagu pabendrauti. Geros dienos. Tai ačiū labai Dimeriui, jeigu galite, palaikinkite, pasubscribinkite ir laukite kitų mano podcastų / interviu. Su jumis buvo Augustas Kiparis, pakalbėkim.